Vilniuje bus griaunamas daug diskusijų visuomenėje keliantis žaliasis tiltas. Dar 1952 metais rusų kariuomenės inžinerinio dalinio pastatytą tiltą su galose įtvirtintomis sovietinėmis skulptūromis planuojama griauti jau šią vasarą. O kitų metų rudenį toje pačioje vietoje turėtų iškilti architekto Rolando Šarapajevo suprojektuotas naujas modernus tiltas. Jūsų žinios visiškai yra teisingos. Susisiekimo ministerija iš tikrųjų inicijuoja šio tilto griovimą. Mes puikiai suprantame, kiek svarbus yra žaliasis tiltas Vilniečiams, Vilniaus miesto gyventojams ir visai Lietuvai. Bet be jokios abejonės statant naują tiltą mes norėtumėm atitikti šiuolaikišką dvasią ir iš esmės jisai būtų visai kitoks. Tokiu būdu mes atsikratytumėm ir senai jau pasenusių ir daug kam nepatinkančių sovietinių skulptūrų. Šiandieną vyksta kaip tik derinimo darbai. Aišku, mes susidurėm su visą eilę problemų, kaip griovimo metu ir naujo tilto statymo metu turėtų būti organizuojamas eismas, su problemom, kurios yra susijusios su kultūros vertybių apsaugos departamento reikalavimais, bet tikiuosi, kad tie biurokratiniai klausimai bus pakankamai greitai išspręsti ir mes pradėsime konkrečius darbus. Galim išsklaidytas abejonės. Susisiekimo ministras teigia nematantis svarių priežasčių atidėlioti šio projekto vykdymo. Tilto griovimo ir statymo metu miesto centre susidarysiančių kamščių problemą planuojama išspręsti sukūrus laikiną aplinkelį per netoliese esantį baltąjį tiltą, įprastai skirtą tik pėstiesiems. Visuomenėje idėja griauti žaliąjį tiltą sulaukia įvairių reakcijų. Sakyčiau neigiama. Manyčiau, kad jos visai nepuošia čia šito tilto. Man tai atrodo, kad gal nereikėtų griauti žaliojo tilto ir taip visko naujo pas mus daug pristatyta. Nei jie mane piktina, nei mane šokiruoja, man jie nesisieja nei su Stalinu, nei su represijom. Naujojo tilto projektą parengęs architektas Rolandas Šarapajevas teigia, kad žaliasis tiltas jau seniai turėjo būti rekonstruotas, nes yra pasenęs tiek konstrukciškai, tiek morališkai. Žaliasis tiltas turėtų būti reprezentatyvus, pristatyti miestą kaip modernę pusę, iš kurios tiesiog patenkama į senamiestį. Pagrindinė mintis yra, kad visą tiltą laiko metalinė arka, kuri yra tokia moderni, ir ant jos yra pakabytas visas tiltas ant metalinių lynų. Pagal architekto Rolando Šarapajevo parengtą projektą žaliojo tilto vietoje turėtų iškilti šiuolaikiškas tiltas simbolizuojantis Vilniaus veržlumą ir novatoriškumą. Tilto griovimo darbus planuojama pradėti jau šią vasarą. Armas Rudaitis, Vytautas Plukas, Gediminas Sudnikavičius, Vilnius.